Sveiki, gyvė. Toks gražus rytas. Pastebėjau tokį paustą apie vandenį. Ir dabar norėjau viską surezimuoti. Papasakot, kas čia atbėg pas mane. Ai, draugelis. Tai va, dabar norėjau informaciją apie vandenį. Buvo iškeltas toks klausimas. Jeigu geria distiliuotą vandenį, kaip jums sekasi, kaip jaučiatės ir kaip gyvenat. Tai pažiūrėkit mane. Jaučiuos labai gerai. Jaunėju kiekvieną dieną. Akis šviesėja. Aš tokį tai veidrodį vis pasižiūriu į savo akis ir vis matau tą šviesėjimą. Skaidrėjimą, kristalizavimą. Dabar apie vandenį yra labai labai svarbi tema. Reiškia, buvo paklausta, kaip jaučiatės. Pažiūrėkit, vat, tikrai vat, geriu distiliuotą vandenį jau kokie 8 metai, žiūrėkit, vat, jausmas nepakartojamas. Norėčiau aš gerti šaltinio vandenį, žinokit jūs. Bet kad nėra taip paprasta jį rasti. Nėra taip paprasta rasti švarų šaltinę vandenį, aš daugą važiavau Lietuvos šaltinių, matavau, žiūrėjau, kaip jie veikia mane. Kiti šaltinė vandenį gal ir yra geri, bet dauguma šaltinių vandenų yra kalkinuoti, kiti geležies turi, treti dar ko nors. Reikėtų individualiai kiekvienu atveju pamatuoti ir pasižiūrėti tą vandenį. Aš, pavyzdžiui, kitas į vandenį matuoju paprastai, aš paėmiau atsiprausiu veidą. Ir jeigu mano veidas suminkštėja, tas vanduo toksai visai nieko yra, žinokit, bet jeigu tas veidas mano prasidaro šiurkštus, reiškia, tas vandenis mane šiurkština, reiškia, ten jis yra ne sine wavesai, ne tokie sine wavesai, o va tokie square, visokie, arba saw waves. Ką dar aš galėčiau pasakyti apie tą vandenį, vat... Gražina ten vat, pradėjo komentuoti, kad žmonės reikia gerti distiliuotą vandenį, tą šaltinio vandenį reikia. Bet pavyzdžiui, aš jums pasakysiu tokį vadabą dalyką, dėl ko aš vatavą visą laiką čia distiliuotą vandenį dedu. Matot, mano veiklos esmė yra ne distiliatorius pardavinėti. Mano veiklos esmė yra matyti aplinkui švarius, laimingus ir linksmus žmonės. Kad aš linksmas būčiau irgi. Supratat, pavyzdžiui, vat, kai tu eini vat gatvėj, mieste kur nors, o ne vaikštai. Matai tokius kažkokius niūrius žmonės, arba pasimetusius, arba tokius kažkokius įsiblaškiusius, nesupratusius, nesusipratusius. Akis pajodavusios, rūbai visi juodi. Supratat, metų metais aš žiūriu, man, supratat, kiek aš galiu žiūrėti tą visą nesąmonę. Aš apsivaliau, apsitvarkiau save, pamačiau, kaip viskas labai čia gerai veikia, mano tos visos programos. Nu ir pasidauginu, aš jums parodžiu viską. Tiesiog rodau jums viską. A ne? Ir suprantat, mano tikslas yra, kad kuo daugiau žmonių save sutvarkytų. Save išvalytų ir save išgydytų ir sveiki pasidarytų. Suprantat, kuo daugiau žmonių sveiki pasidarys ir gražus, ir laimingi, ir džiaugsmingi. Tuo linksmiau bus ant žemės gyventi, suprantat? Reiškia, aš savo namuose šiukšlės mokiu įsivalyti. Savo miškė, kaip sakant, medžius visokius irgi išvirtus viską mokiu įsivalyti. Kaip sakant, susitvarkyti, šiukšlės visokias. Bet aš, žinokit, tvarkau ir kitas iki, vat, matau, kad žmonės visokie šiukšliniai yra dar kažkas. Aš pradedu tvarkyti, žinokit, visuomeniai šiukšlės visokias. Ir aš kaip pamatau, kad toks bardakas, galvoju, tai kaip man toliau gyventi šito gyvenimo, vat, kaip man džiaugtis tarp tų visų žmonių čia, nes jeigu nebėra laimingų žmonių, kažkokie visi susiniūrini. Nesakau, gal visi, aš nesakau, nenoriu teikti, kad čia visi žmonės yra nelaimingi ar kažką šito ant šito žemės ar kažką, bet... Nu, bet kažkokia yra tokia tamsa, ne, va, tokia bendra tamsa tokia, ne, kad čia visi ieško to nušvitimo, čia visi ieško to dvasingumo, visi čia visko ieško, tu ko iš čia visi ieško, kas čia daros visiems? Tai aš ką noriu pasakyti, čia visi ir ieško to. Pavyzdžiui, man tėtė sako, eik tu, sako, Gidriau, aš pradėjau gerti, sako, distiliuotą vandenį, man sako, inkstai kaip atsigavo. Gerai, aš atveždau jam iš svilio šaltinių tą vandenį, inkstai jam neatsigavo nuo to svilių šaltinių vandens, aš jums sakau tokį vadabą dalyką. Aš su mielu noru gerčiau šaltinių vandenį. Bet aš jo dabar negersiu, aš pasakysiu dėl ko. Dėl to, kad mes susiteršę esam kartu su tais visais šaltiniais. Mums reik dabar susitvarkyti, išsivalyti save ir tuos šaltinius visus.
Mums reikia, suprantat, mums reikia, kad laukų niekas nebertų ir tų Monsantų niekas čia ir nebepurkštų į dangų. Tu kentelius, o matot, pavyzdžiui, kad jau yra žymiai mažiau pripurkštų į dangų negu seniau. Nu, pavyzdžiui, praeitais metais taip ten buvo žiauriai privaryti į dangų. Šiais metais ir lietutis palyja natūralus, ir saulė šviečia, kaip sakant, vat, rytais. Va. Ir dabar va, saulė įvarė šviečia. Aš ką norėjau pasakyti. Kai jau nustos ten tie visi chemikalai kristant galvos, kai mes jau, kaip sakant, patys apsivalysim, tai tada ir ta gamta atsigaus ir viskas bus švaru. Mes galim iš tos gamtos viską imti. Kaip čia mes dabar galas kaliktais iš gamtos nebegalim imti nieką? Nu, mes galim iš gamtos imti ten, kur yra likę švaru. O pasakysiu taip, kadangi mes esam griovėjai žmonės, suprantat, mes sugruovėm žemę, benaudodami, maštas bepirkdami, rūbus visokius, beleką darydami, nesąmonės, kramtomas gumas, kramtinat, pūs, pjaudodami, mes viską čia sušikom. Ir dabar bėgom, ieškom, kur čia atsigert, tai mes sušikom, ką čia be atsigersi tu, seni, a girdi, sušikai, ieškai dabar kur atsigert. Tai teks dabar supranti save iš pradžių išvalyt, kad suprast, ką pridirbai. Supranti, tu niekaip negaliu suprasti, ką pridirbai, kol vat purvinsis. Aš ką dabar norėjau pasakyti. Žiūrėkit, mane pradėt kaltinti Giedrius čia su distiliatorių biznius įminiai, distiliatorių biznius įminiai. Nu, žiūrėkit, žmonės, vadovo, pavyzdžiui, aš duodu solutioną jumą, ne sprendimą, kad distiliuotas vanduo jumis išvalys gerokai apvalys, 90% šai išplaus lau. Jūs pradėt ieškoti, kur čia distiliatorių gauti. Ir tarkim, jūs pradėjate ieškoti kažkur tai tų distiliatorių, nu tai nejaugi negalim pasiūlyti tų distiliatorių jum už dvigubai pigiau negu kitur. Aš nesuprantu, tipo, čia yra kažkokia problema, tipo, pas žmonės kažkokia, ar pavyks jiems kažkoks tai yra. Žiūrėkit, va, pavyzdžiui, vat, Water Loves mes tos distiliatorius, va dabar gausim kokį 500 vienetų distiliatorių su japoniškom ventiliatoriu, ir mes juos parduosim, jeigu jūs nenorite, jūs nepirkite, aš užsieniečiam parduosiu, nes supratat, kas atsitika šiuo momentu. Yra pasaulio distiliatorių stygius, nes žmonės pradeda sužinuoti, kad distiliuotas vanduo yra išeitis. Išvara. Tai jie, kai sužina, taigi jie pol pirktą distiliatorių. O kadangi dabar visi sužina, tai visi pol pirkt ir jų nebėra. Amen. Pasakysiu dabar jų tokią vat daugieną. Mega Home distiliatorių Anglijoje net negaliu nusipeikti. Su 316 plienų tu negaliu nusipeikti, nes nėra, kol Sirijos nesusprogdins ir neištrauks ten 316 plieną, toli nebus tų distiliatorių. Supratai, taigi tų resursų yra nedaug ant žemės, jos sprogdin, trauk resursus, gamin distiliatorius. Dabar nėra to plieno pagamintos distiliatorius tos gerus. Aš žinot, iki kiek čia viskas yra. Jūs nematot viso pilno spektrą, kas žemėj daros. Nematot, dėl ko tas Sirijos sprogdin, dėl to, kad yra reikalingi resursai, kad toliau galėtų vat, gamint kompiuterius, kad toliau galėtų kompiuteriai kiš, suprantat. Nu, čia nieks neklaus, ar čia gali ar negali, tiesiog kals ir pasims tos resursus, toliau ten viską darys. Tai jūs, pavyzdžiui, pažiūrėkit, ką žemėj daros. Tai o dabar sakau, vat, jonizuotas nieka netinka, aš pasakysiu. Aš suprantat, pavyzdžiui, kad distiliuotas tas vanduo, tas švarus vanduo, sako, ten jo pH yra 6. Taip, pH 6, aš sumėl noriu įpilu į save 6. Aš suprantat, kad kai tik prisilietė prie mano kūno skrandžio sulčių tas vanduo, jisai patapo tokiu pat pH, kiek ir tas skrandžio. Pavyzdžiui, jeigu pH mano skrandžio sultis buvo pH 2, tai tas distiliuotas vanduo pavirsta į pH 2. Čia dėl to, kad pagal osmosis čia yra. Čia reikia jų mokslininkis, reikia patapti, kad jūs suprasume tą dalyką. Jūs suprasite tą dalyką, kad švarus vanduo pH pasipavirsta į kokį tik nori per sekundę. Tik prisilietė į mineralą vieną įleidai, ten pavirtai pH 28 arba pH 1 per sekundę. O jeigu tu uždėsi jau šarminį vandenį pH 8 su visais mineralais, tu nieko nebegali jam padaryti. Kūnas nebegali su jom susitvarkyti. Jisai nebegali jo pakeisti. Dėl to, kad yra jau sudėta visa informacija su visais pH-ais. Ir jūs nebegali. Tada siunčiasi inkstus, bandai ten kažką ištraukti. Nesąmonės daros, kankinas. Žmonės galvoja, kad jie yra gudresni už gamtą. Nu, nėra gudresni žmonės už gamtą. Gal geresnį vandenį už gamtą padarysit, nepadarysit. Tai sako, o tai distiliatorius gamta. Taip, distiliatorius gamta, dėl to, kad distiliavims yra paprastas gamtos procesas. Pakila vanduo, garava, susikoncentravo į nukrito. Tai kas čia ne gamta? Nu, ir kas, kai jis ten aparatė yra? Nu, ir kas, kad jis ten tam aparatė? Nu, tai, o šiltnami, kai garuoja pas jumis, pavyzdžiui, vanduo šiltnami ir pakimba ten viršų ir nukrenta. Taigi ten distiliuos vanduo susirink, bus tau distiliuos vanduo. Kas ten padarė? Šiltnamis padarė. Ne be gamtą, ne? Vajonizavimas jau kažkoks kitoks procesas, pavyzdžiui. Nes tu jonizuoji, paimi vandenį, kuriame yra, pavyzdžiui, 200 konduktyvumą, ne? Ten 200 kažkokių dalelių yra, ne?
ten kalcis, magnis, ta, ir tu pradedi pliusą, minusą idėjas, vat, jonizuot. Į kairę vienus mineralus, tipo rūkštinius atseit, rūkštinius, po to į dešinę kitus šarminius atseit, ir po to tą šarminį geri. Nu ir kas gaunas? Ir atsigeri tavo organizmas, pasižiūri, ką čia man dabar įpylė kažkokias nesąmonės, kažkokia tai buhalterija supylė kažkokia mineralų. Kūnas nebesuprant, kas čia vyk. Jisai pilvau tą vandenį. Jis net negir to vandens, neims, kam jam tą vandenį imti. Pavyzdžiui, jūs yra tokių atvejų, kada vat, žmogus pradeda gerti švarų vandenį ir tiesiog nebeatpažįsi žmogaus. Neatpažįsi žmogaus dėl to, kad jisai jo jungtis pasikeitė, sąmonė pasikeitė labai stipriai. Tai va dabar apie tos distiliuotus vandenius. Nu be jo neišvalysi, tu akių ryškumą negausi baltumą, negausi smegenų skaidrumą, negausi dėl to, kad ir fluoridai tie va visi, kur buvo geriavi. Ir visi tie chlorkalkės visos tuos. Aš galiu pasakyti, dabar kokius 5 metus reikia gertą distiliuotą vandenį žmogui, kad išplaut visus to savo šą, kuris čia per gyvenimą vat. Suvalgė ir priuostė, prirūkė. Aš daug cigarečių, žinok, buvau surūkęs gyvenime, žinokit žmonės, viskas išsiplovė lauk. Su distiliuotu vandeniu. Labai. Tai gerai, tada kažką dar gal pasakyčiau, bet sakau, aš patarinėjau žmonės, kad reikia gerti šaltinio vandenį, bet supraskit tokį dalyką apie tą šaltinio vandenį, nu. Jeigu tu gyveni Londone, kur tu susirasi tą šaltinio vandenį? Aš pritaikau sprendimo būdą universalų visiems. Ir pavyzdžiui, tai yra labai svarbus aspektas šitas vanduo. Kai tu pritaikai šitą vandenį ant savęs, tavo gyvenimas aukštyn kojom apsiverčia. O čia tokia yra situacija. Į gerąją pusę apsiverčia. Į gerąją pusę apsiverčia. O šaltinį, jeigu jūs turit gerą šaltinį, įsitirkit, gerkit su mielu noru. Bet tai dabar mes kalbam visiems universalų atvejį. Ir tie, kurie neturi šaltinį. Aš suprantu, kad čia su tais bliūdais podais gali akstyti, bet kodėl aš tada, va, pavyzdžiui, va čia va, yra va, švilė šaltinis man čia va šalia, aš galiu nuvažiuoti, aš jo negersiu. Dėl ko aš jo negersiu? Pilns kalkių yra. Ir po to man problema yra su oda. Man problema yra su pleiskanom, kai aš pradedu tą vandenį gerti. Nu, aš žinau, pleiskanos yra nuo kalkių. O taip va, paprastai, aš visą gyvenimo problemą turėjau su pleiskanom, nustojau tas kalkės, dingo pleiskanos. Nu, ne to, kad ten kažkokį šampūną paimisi ir nuo pleiskanų ir žudysi. Taip pat toliau geri kalkės, toliau geri pleiskanas ir tepi šampūną nuo pleiskanų. Nu, tai čia yra sprendims. Tai va, sprendimai yra tokie, kurie kaip įsprendi ir baigęs, iš šaknį ištraukė, o ne ten kažkokį užtepliuoji vis. Kaip sakant, vis pakarpai ir užtepliuoji, ne? Nu, tai va, tai apie vandenį. Distiliuotas vanduo, koks jisai bebūtų, pH'as vienodai šviečiam kūnui. Taip pat kaip šunius, irgi priimt prie balos šuo, jis neklaus, kokia yra pH vanduo, jisai geria tą vandenį. Ir tas balos vanduo bus žymiai minkštesnis, žinokit, negu kažkoks tai iš parduotuvės. Bet aš jo irgi negersiu. Nu, tai va, tai apie vandenį dabar, vat, kad nebe... Ir dar apie tą trečią akį. Tokį, tas postas, tas klausimas buvo tokia, maždaug, o čia trečią akį nuplaus, ar kažką tai, nu bandat kažkokį tai pašišaipyti, aš galiu tokį dalyką pasakyti. O pavyzdžiui, kai miegi naktį, užsimerkęs abiem akim, matai kažką tai, kai sapnuoji. Matai, ne užsimerkęs. Nu, tai reiškia, tenais yra, kas pamatyti. Nu, jeigu naktį matai, tai ta tavo akis kažkiek veikta tavo trečia. O dieną atsimerkęs, gali tą trečią akį atmerkti. Nu, tai pabandyk.